Su jumis 10 geriausių mėnesio epizodų, jų autoriams didžiausia pagarba atiduodu. Į dešinę akį, į kairę kamuolys kišamas, su jumis Silvenas Francisco ir Metas Mičelas. Nuostabi kūryba. Ir Francisco lieka savo šeštą rezultatyvų metą. Indėnų papročiais, imdamas varžovo skalpą, Treišonas Tormanas deda per Smailagičiaus galvą. Dėjimas. Per kaktą Treišonas Tormanas, taip. Aštunta vieta, priimk už gryną pinigą. Ardžiai Koulas pamaitina Steveną Inochą. Stevenas Inochas dabar žaidžia anaiptol nepratmušus. O čia Neitas Džonsonas rodo savo talentą. Akrobatiškas metimas, du taškai su pražanga. Wow, tiesiog wow. Iš apačios, jausdamas, kad bus prieš jį prasižengta. Einam prie Zeino Watermano, pažinčių neieškančio. Stogas įspūdingas lyg Ambertono viešbučio. Watermano, sveikas atvykęs į LKL momentas su. Beručka norėtų trijų būdų metimų, bet... Trys žaidėjai ir viena jų žaisminga siela. Kauanas, Andriusas, Matas, Jokėla. Vols Klinsbent ataka. Kokios rungtynės sostinėje ir kokia fantastiška ši paskutinioji aikštės šeimininkų ataka. Apie šį dėjimą Vilniuje iki šiol dar žmonės šneka, atsimindami skrajūną Zeiviono flagą. Iš viršaus ir Vilniaus rytas vėl priekyje. Krekenavos, kai norisi mėsos. Uždavinys puolimo originaliai išspręstas, Šiauliuose žiūrovus aikčiot priverčia Lukas Zuleckas. Per 3 sekundės gali mesti. Pažiūrėkim dar kartą, neįtikėtina. Prieš Žalgirį Matas Jogėla buvo nuostabus, net į 10-uką šįsik jį įdėjom du kartus. Norisi mėsos, čia Šachas ir Matas. Lietuva ir Ukraina sudaro stiprų duetą. Blizniukas ir Arlauskas su trenksmu į pirmą vietą. Ačiū visiems žiūrėjusiems už jūsų skirtą dėmesį. Bet SafeLKL Top 10 grįš jau kitą mėnesį.